100. Ir jinai pakyla į antrą vietą. Startui ruošiasi Ivita Januševičiūtė su žuvėdra. Po jos startuoja Martynas Petkevičius su Silveriu. Kągi startui ruošiasi ir startuoja viešnia iš Smalnikų. Kaip minėjau, jos tėvelis pirmoji rungtyje jojo su gan gražių ir šoklių Budionų veislės žirgų. Tai čia startuoja dukrytė. Dukrytė 10 metų. Kągi, ne, už ją dar yra jaunesnė dalyvė, tai sesutė, kuriai 8 metai nestartuos. Ir kaip matome, labai atrodo gan puikiai, gerai jaučiasi ant žirgo. Nemaišo žirgai, įsitaisiusi gan puikiai. Į kągi, artėjom prie 0, prie persirengimo ir pasižiūrėsim, ką tas jauniausias duetas parodys. Taip, 0. Kągi, Iveta, biškį atsipučiam, pasižiūrim persirengimo kliūtis ir parodyk tėveliui. Arba atvirkščiai, parodyk, kaip tėvelis tave mokina joti. Kągi, dėmesio, startuoja pati jauniausia dalyvė ir jinai papuolė į persirengimą. Šitoje rungtyje dalyvauja raiteliai iki 16 metų, o jai tik 10. Taip, gan artimas atstumas parenkamas prie kliūties. Kągi, paskutinė kliūtis.